Aš norėčiau atrodyti kaip gėlių mergaitė. Esu Gerda Sakalauskaitė. Asta Svirinavičiūtė. Iš tarptautinių santykių ir diplomatijos magistro studijų. Tai skatinu studijuoti čia, kadangi turite galimybę sugebėti analitiškai žvelgti į įvairias aktualijas. Turite galimybę domėtis tokiais dalykais kaip strateginės studijos ir jose pateikiamais modelis, kaip paskaičiuoti, ko reikia branduoliniai bombai, arba ko iš tikrųjų, kaip galima išgazinti Angelą Merkel ir kaip tai panaudoja Putinas. Jeigu tau ne tik patinka saugumo studijos, kaip man, jeigu tau patinka diplomatija ir galbūt tu svajoji būti diplomatu ir Lietuvai atstovauti galbūt pasaulyje, tai iš esmės tau taip pat čia vieta. Žmonės, kurie galbūt domisi kitomis jautriomis problemomis, pasaulio problemomis, globaliomis problemomis, ne tik vietinėmis problemomis ir galbūt savo ateitį sieja su nevyriausybinėmis organizacijomis arba tarptautinėmis organizacijomis, tai taip pat duos žinių ir įrankių, tarkim, savo veiklą sieti su tuo. Taigi, kaip matom, iš esmės labai daug skirtingų krypčių, kurias tu gali įsisaminti ir panaudoti. Turime iš tikrųjų labai mielą kolektyvą, ta prasme, kad susirenka studentai iš esmės labai skirtingi ir galima per mūsų seminarus iš tikrųjų susiginčyti iki kraujo lašo, kas yra už Izraelį ir kas yra už palestiniečius. Ir žmonės yra labai skirtingi, turi visiškai skirtingą supratimą apie pasaulį ir tai labai matosi ir mes iš esmės, kadangi esame labai skirtingi, mūsų diskusijos būna labai produktyvios, labai įdomios ir iš esmės, kiekvienas skirtingas studentas, trokštantis skirtingų dalykų, gali atrasti savo patinkančių dalykų, nes programa yra labai įvairi.